Mėly Lietuvos žmonės, baigėsi nepaprasti istoriniai metai, ryškus ir spalvingi. Mes pamatėme, kiek daug pasaulyje turime draugų, kurie mus lankė, sveikino ir kartu su mumis garsino Lietuvos vardą. Kitais metais laukia daugybė iššūkių ir tarptautinėje arenoje, ir šalies viduje. Bet viską įveiksime, jeigu neleisime įsigalėti karingam neraštingumui ir agresyviam populizmui. Saugokime laisvą Lietuvą bei mūsų žmonių teises ir laisvės. Ginkime jas ir nieko nebijokime. Pasitikėkime savimi. Visiems linkiu drąsos ir išminties. Sveikinu Jus su naujaisiais metais.